norėjau aš čia sumažinti tą suspaudimo laipsnį, nes čia yra 9,6 dabar originaliai, o to Japonijos versijoje su turbina yra 8,5. Skiriasi realiai stūmokliai tuo, kad nėra šito iškilimo ant tų stūmoklių, čia šito kaip matot. Tai aš jį galvojau tiesiog irgi nulyginti ir gautųsi suspaudimo laipsnis. Nu, greičiausiai dar būtume paskaičiavę prieš tai tikrai, bet esmė, kad būtų gavęs 8,5, nu, kažką tokio išgaut, tada saugu ten žodžiu pūst turbina ir taip toliau. Bet ten žodžiu skambinau, sako, kad gali palikti, taip sakant, realiai dar daugiau galios, 9,8, sakė, viskas ten gausis, kadangi vis tiek nepūsim mes bele kiek, o ta prasme, jeigu nori pūst bele kiek, tai tada reiktų jau aišku etanolį. Ir bet kokiu atveju negali pūst bele kiek, nes yra švaistikliai mūsų silpni, kur yra pirmas dalykas, o paskui jau ir stūmokliai neatlaiko sienelės ir panašiai. Tai žodžiu, bet kokiu atveju čia nieko mes ir neišgausim daugiau. Tai dabar tik nušlifuot galvutę, apsiplauti aišku viską čia tvarkingai. Stūmoklius galim praktiškai irgi dėti į vietą. Žiedus žiūrėjau, viskas tvarkoj, tai nekeisim žiedų. Dėl to, kad jie šiaip prasme yra geros būklės, nėra išdilimo ten, to storumo, kai būna nudyla ten, kai žiauriai. Žodžiu, viskas tvarkoj. Tarpelis ten biškį didesnis negu priklauso, bet kadangi turbina, tai turi būti didesnis. Žodžiu, esmė, kad naujus pirkčiau, tai reiktų man tarpelį didinti, finale tas pats, tai išploviau tiesiog senus. Taigi padariau gaidžių skyles čia, panelėje. Toks buvo praktiškai paprasčiausias būdas, kaip padaryti estetiškai, nes kitaip ten žodžiu turiu ten tokį balvoną, kurį galima pavyzdžiui čia padėti, bet tada laikrodžio nesimatys. Aišku, tas laikrodis nėra kažkokia čia tragedija, kad jo nesimatys ir nebus mašinoje, bet vis tiek toksai, nu, žodžiu, ir šiaip toks tempinis biški. Nu, realiai ten, čia buvo toks geriausias variantas, bet šitas man labiau patiko. Nors ir keleivių pusė čia taip gaunasi biški. Šonu tas vaizdas, bet vis tiek matosi čia viskas, nu, žodžiu, esmė, nežinau, visai normaliai čia gausis. Čia įdėsim, tiksliau, slėgį turbūt čia dėsim, o čia dėsim boost gauge'ą ir tiesiog jie bus savo du. Jeigu ką, dar vieną įmesim čia kokį, jeigu sugalvosiu, bet kol kas atrodo, kad nieko kaip ir nereik tokio. Kuro mišinio, aišku, reiktų, bet neturiu aš jo. Nu, žiūrėsiu, žiūrėsiu, jeigu ką, tai dar įmesim vieną. Dar čia smagiai laidus piškį pragrėžiau netyčia, bet jau sutvarkiau, žodžiu. Įsukom ten dar tą dačiką, taip sakant, slėgio, nu, tai tiesiog sensorių tą balvoną tokį lemą. Užknisa, kad jie tokie dideli, bet, nu, įsidėjau, žodžiu. Aišku, reiks laidukus atvest kelis. Čia to laidyno, iš tikrųjų, reiks dar biškį patobulinti, perjungti į ką vieną kitą laidą. Tuo kompu pačio ten, žodžiu, kelis reiks atvest sensorius. Ai, dar priedugį aš darau kiekvieną ritę atskirai valdomą, tai reiks dar 1 + 4 laidai, plus dar 4, tiksliau, plus dar kokie 2 laidai purkštukam, nes 2 nueina, dar 2 reikia. Boost kontrolerius ir panašiai. Nu, pasiėmėm boost gauge'ą dar iš prienų. Tai reiks pamodinti vieną dalyką, kad čia juoda irgi būtų, tiesiog perdažyti, gražiai apsiklijuot pabandysim čia aplink stikliuką, kadangi čia nesardo. Eik tu nachui. Nu va, ir šitai paprastai Lukas prisidarė bėdos. Perveržiau ir nutraukiau, žodžiu, nu, esmė, kad jo, tepalus lygio reguliatoriaus reikia naujo. Zeba. Kas sunkiausia, turbūt tai bus įgaut.
Gavom dovanų iš svareliai.lt. Tai iš tikrųjų negaliu neparekomenduoti vien dėl to, kad jau dovanų gavom. Bet ir šiaip, ta prasme, pagal šiaip, kiek aš ieškojau, nu, vis kaip aš juos suradau, tai kad ieškojau, kur geriausia kaina, tai žodžiu, geriausia kaina buvo svareliai.lt ten. Visko turi, jie susiję su ratai, restapkės ir taip toliau. Tai kreipkitės net negalvodami. Ir žodžiu, gavom šį kartą Starletui veržlės, kurių jau senai reikėjo. Lietiem ratam, nes ten tos originalios tokios, tai kai suki, gadinasi ratlankis. O su šitom bus kuo puikiausiai, kuo nuostabiausiai. Taigi dar kartą sakau būtinai, užsukit į svareliai.lt. Ir kas svarbiausia, jie net neprašė manęs čia kažką reklamuot. Tiesiog aš negaliu, ta prasme kitaip. Nežinau, kaip kitaip atsidėkoti jiem. Dar vienas dalykas, kurį gavome. Tai, žodžiu, užsisakiau, aš ten, kad padarytų žvaigždę mum, skaičiuotuvą. Starleto kūnio velino, kad skaičiuotų, taip sakant, nu, greitį, žodžiu. Kad galėtume pajungti, mes ten kiekvienam cilindrui atskirai kibirkštį, kad duotų tiksliai viską tvarkingai ir purkštų kurą. Tai reikia padaryti, kad velina skaičiuotų ir velinėlį skaičiuotų, kad žinotų variklis, tiksliau variklio kompas, kada tiksliai yra. Pirmas cilindras viršui ir pagal tai jisai ir supranta, kada kiti cilindrai yra. Tai žodžiu, vat, parašiau, ko reikia ir supranti, subraižyje žmogus. Iš esmės, tai čia ta centrinė skylė, nors gali būt, kad man jos net nereikės, bet žodžiu, aš čia pats buvau neapsisprendęs dar, iš kurio galo aš jį prisukinėsiu, bet esmės svarbiausia, kad šitos skylės. Taigi skaičiuotuvas čia yra, taip sakant, standartinis, 60 dantų plus vienas ar minus vienas. Žodžiu, pamiršau, esmėtame, kad čia yra, nu, čia šitoj vietoj tas pats, kaip dar būtų vienas dantis, bet čia jo nėra už tai, kad, to prasme, kad žinotų, kad šita vieta, vat, yra, žodžiu, kažkokia vieta variklio, to prasme, kažkuris cilindras viršui. Nu, čia priklauso, kaip atsuksi ir kaip paskui kompė sukalibruosi. Esmėtame pagal tą kitokį, va tokį tarpuką, kai skaičiuoja. Tai jis sužino, kad čia yra būtent tiesa vieta visada. O velinėlio, tai matys ten vieną dantuką taip pat, tai kadangi šitas du kartus apsisuka, o velinėlis per tą laiką vieną kartą apsisuka, tai taip sakant, ten vieno dantuko užtenka, kad tiesiog žinotų variklio kompas, kada yra būtent pirmas cilindras viršui, o ne ketvirtas, tarkim, nes jie būna viršui realiai. Tai vat būtent kuris ir kuriam iš tų dviejų reikia paduoti, reikia už tai abiejų skaičiuotuvų ir to ir to. Reiks dabar pabandyti pritvirtinti, pažiūrėti, tikėtis, kad čia tiks skylės atitiks. Ir tada kažkaip tai žodžiu pritvirtinti, nors ten tvirtinimo nestebuklas. Dar reikės pasimti holo daviklį arba VR sensorių, nežinau dar kurį naudosim, iš esmės nelabai turbūt svarbu, gal tik su VR biškį daug sudėtingiau dėl to, kad gali reikti kokią varžą uždėti ant jo, nes jisai, taip sakant, kuo greičiau sukasi, kuo didesnis apsukos, tuo jisai voltažas didėja atiduodamas, nes jisai pats generuoja tą elektrą. Nu va, susirinkau kaip ir viskas čia normaliai žodžiu. Iš esmės tai čia, jo, čia viskas gerai bus. Čia dabar aišku, kai tie varžtai palaidė tokie biškiai, tai yra to laisvumo, bet iš esmės ir toksai tas laisvumas, nu, pakankamas centravimas, sakykim taip. Čia dar dėl to balansų galima bus čia skilutę išgręžti vieną, už tai, kad čia kadangi trūksta danties, trūksta svorio, tai čia išgręžiu skilutę, tai susibalansuos galima taip sakyti.
trumpams tarlėtojų dalių. Tai čia žiedelis tepalo pompai, sandariant žodžiu, nes čia toks šiek tiek specifinis. Na, aišku, galima buvo gauti ir taip, bet kadangi kitą dalį dar sakymys, tai prie to pačio, kadangi centus kainuoja Lietuvoje, čia jaučiu būtų brangiau kainavę. Toliau žiūrėti tepalo paėmėjo dar man žetukas. Ir svarbiausias mūsų dalykėlis, tai yra šitas tepalo slėgio reguliatorius, kurį aš pagadinau. Tai dabar reiks šitą išardyti, uždėtas kelias šaibikės, kad būtų slėgis vėlgi pakeltas ant jo. Ir dėt, ir tikėkime šį kartą nenutrauksiu aš jau. Aišku, viskas žymiai palengvėtų, jeigu raščiau, kiek jisai turi verštis, bet tokios informacijos nelabai gaunu. Žaidžiam su tarpeliais šitais ir dabar čia žodžiu reguliuojasi tie tarpeliai tarp oštuvo ir velinėlio su šaibom tokiom. Nu čia iš esmės vat, yra šaibos sudėtos, jos yra skirtingų storių. Nu, kaip iš gamyklos, tai tiesiog yra skirtingų storių, jos sudeda kokias reikia ir viskas, bet mes jau dabar neturim skirtingų storių, turim kokias turim. Ir šiaip dabar iš gamyklos išvažiavus mašiną, tiek pravažiavus čia pamiršau dabar jau netoli 200, lygtai ar 170 kažkas. Taip pat kilometrų žodžiu, tarpeliai. Specifikacija yra viduriukas 0.2 įsirbimo, riba iki 0.25, tai čia realiai, va, kai matom, šitas iš ribos išlipa ir šitas 2 voštuvai. Tai aš darysiu vis tiek po 0.2 visus bandysiu. Iš bėdaus paliksim 0.25, nu čia ta prasme tiesiog tinka į specifikaciją, tai gali laisvai ir būt. Tai šitus, aišku, reiks sumažinti, kur jau išlipa. O išmetimo specifikacija yra nuo 0.3 iki 0.4. Tai išmetimą darysim biškį, taip sakant, nu, viršutinę ribą, tą storesnėje. Už tai, kad kadangi turbina žodžiu, tai išmetimo būtent voštuvai, kur karšta labai, jisai karšta orą išmeta, taip sakant, dar realiai degantį, nu žodžiu. Tai jie būna pradega tie voštuvai, tai būna, kad padidina tarpelį vieni sprendžia. Mes, aišku, spiroklės voštų sudėjom stipresnės, tai jau labai gerai. Vis tiek paliksim didesnį, kad tiesiog dėl atsargos ir dėl to, kad galbūt kažkada tai gal kažką sumastys susės biškį voštuvai, tol labiau, kad spiroklės yra stipresnės ir juos labiau prispaudžia. Nu, žodžiu, tiesmė, kad darysim 0.4, virš neribą viskas telpa, žodžiu, bet taip. Bet kad žiūrim, šiaip kas iš gamintojo dabar likę, tai jeigu taip paliktumėm, taip sakant, jeigu nebūčiau šis variklio daręs, tai greičiausiai būtų pradegę bent keli voštuvo išmetimo tikrai. Čia pažiūrėkit, mažiausias tarpelis 0.15, čia yra belia kaip mašas. Su išmetimu reiks padirbėti, čia dar 0.35 dar galima palikti tokį, bet žiūrėsim žodžiu. Esmė, kad dabar išimsim tas šaibukės, kurie netinka, nes, vat, pavyzdžiui, siurbimo, tai čia nemažai pakankamai tinkami yra, tai neliesim čia, kol kur yra 0.2, tai, žodžiu, viskas čia ledas su jais, o kitus išimsim, sumatuosim šaibukės ir žiūrėsim, ką galim sukeitus vietom padaryti, be jokių, nu, tiesiog sukeist vietom ir pastatyti į normas. O ką neišeis, tai tikėkime, jis bus taip, kad reikės kažką nušlifuo daugiau, kad nebus taip, kad tarpelis yra per didelis ir nėra ką ten įdėti. Bet čia panašu, kad taip nebus, nes išmetimo tikrai reiks ploninti, įsirbimo čia kelis reik pastorinti, tai manau, kad iš išmetimo sudėsim į įsirbimą, rasim kažkokių tai. Nu, bet aišku, reikia dabar matuoti ir žiūrėti, nes gali būti ir kad nebus. Nu, žodžiu, susirašėm čia tos storius, kur kokie yra ir dabar galim pasiskaičiuoti, ko mum reiktų, kokios šaibos. Tai žodžiu, tarkim, dabar yra 2.95, mes turim tarpelį 0.3 ir mum reikia tarpelio 0.2.
Tai reiškia, kad reikia pastorinti per 0,1, kad būtų 0,2. Tai reiškia, mums reikia 2, oi, reikia 3,05. 3,05 mums idealus variantas. Ir žiūrim dabar, kur iš tų netinkamų kitų šaibukių, ar turim kažką panašaus į 3,05. 3,08, pusė birkos, šičia biški dar geriau. 3,03. Tai va, pavyzdžiui, šitas eis greičiausiai čia. Nu ir taip, žodžiu, reikia visus kiekvienus susižiūrėti, ar kažką mes turim kuo pakeisti. Ir įsiurbimą, manau, sudėliosim, o išmetimą reiks čia visus turbūt šlifuoti. Taip, plius minus gausi taip, kaip ir planavom. Įsiurbimą pavyko susidėlioti, kad tarpelėje viskas čiki būtų. O išmetimą, realiai, šitas vienas pats paskutinis vožtuvas, žodžiu, pasidarė irgi. Ta prasme, radau šaibukę, kuri tiko, o visur kitur reikia, žodžiu, ploninti. O ploninsiu ne pačią šaibutę, kadangi tai nelabai mano galioje yra. O ką aš galiu padaryti? Tai nušlifuot va tą pipsiuką, žodžiu, kuria remiasi vožtuvo kutelis, nes ten yra taip konuso iškilę, tai žodžiu, tiesiog įsidėsim į ten tą grąžtą tokį, nu, kur yra pastatomas grąžtas tas, kur tiesiai jisai, žodžiu, gręš su tokiu šlifarką tokia įsimesim. Principe tokį vat šuduką, žodžiu, ir jisai, taip sakant, nušlifuosim, kiek reikės mes ir gausis, kad tas tarpelis padidės.